2018 metų balandis. Lietuvoje vyksta žaibiška policijos operacija. Vienas po kito sulaikomi ir ant žemės suguldomi 19 vyrų. Policija, darom duris! 20 sekundžių! 300 pareigūnų komanda asmenis sulaiko prabangiose vilose, didžiuliuose namuose, butuose. Pareigūnai vaikšto tarp prabangių Porsche, Mercedesų ir Teslų. Atliekant kratas randama krūvos kailinių, papuošalų ir ginklų. Aš taip sakyčiau, tai turbūt vienas tokių... paskutiniųjų labai rimtų tikrai nusikalstamo pasaulio atstovų, nes kaip nebūtų keista, tai buvo jie pakankamai didžiuliai konspiracijoje, apie jų gyvenimo būdą beveik nieko nebuvo žinoma iki to garsio sulaikymo, du 18 metų balandį. Jie tokį gyveno šiek tiek uždaresnį ir slaptesnį pogrindinį gyvenimą, o pogrindinį gyvenimą gyvena tikri gangsteriai. Visokių atvylijų tokių dalykų nebuvo, jie nesiklibėščiavo ten su raudonais švarkais nevaikštė, jie visą dirbo visą laiką pogrindį. Žiūrėkit, kokius ten turtus randa pas juos ir viską. Kaip Daškė, tai jisai buvo reklamistas, jis norėjo būti matomas, jis kaip kino žvaigždės norėjo būti. Šitaip policijos pareigūnai suardė vieną pavojingiausių Lietuvos gaujų. Tačiau narkotikų prekyba, ginklų kontrabanda ir net užsakomosiomis žmogžudystėmis įtariami kamoliniai savo kriminalinę imperiją pradėjo neprabangiose vilose. Viskas prasidėjo Siauruose, Kauno, Dainavos ir Šančių gatvelėse. Vietiniai sako, kad būtent štai čia, prie šito staliuko, sėdėdavo kamolinių grupuotės nariai. Jie matyt čia užkandžiaudavo, grušnodavo gėrimus ir aptarinėdavo reikalus. Tokie darbininkų rajonai, šalia Dainavos parkas ir daug tokio, kaip sakoma, to probleminio jaunimo užaugo. Ir būtent galima sakyti, iš tų rajonų ir susiformavo kamolinių visas pagrindas, tuomet jie vadinosi aguoniniais. Gauja tapę kiemo draugai rinkdavosi prie buvusios aguonos parduotuvės Vinco Krėvės prospekte. Policija tais laikais vaikinų rimtai nevertino. Pareigūnams atrodė pažais vaikėzai karą ir išsiskirstys. Atsirado tokie, kaip ir vaikai neklauzodos, ne tik kamoliniai, ten šampaniniai, gyvatiniai, į kuriuos paprasčiausiai niekas nekreipė jokio dėmesio. Nu tai kaip gatvės chuliganai tokie, va, tokie berniukai buvo. Ir kažkaip, va, kada jau nuėjo nuo vaizdo jau tie visi, nu, nenuėjo, sakysim, daktarai, daškiniai, tos grupuotės buvo jau nukraujavusios labai stipriai, sakysim, taip. Ir kažkaip visi nustebo, iškilo, iš kažkur atsirado ir dar kokie. Pradžioje jaunuoliai užsiimdavo smulkiais darbeliais, buvo kitų gaujų samdomais smogikais. Vėliau prie gaujos prisijungė garsus Kauno mašinvagis Tomas Mickevičius, pravardė Varlė. O tada prasidėjo dideli pinigai. Tomas Gaidanka į pravardį ilgas ir Tomas Mickevičius Varlė. Jie buvo labai labai garsus mašinvagiai, kurie specializavosi grinai vogdami super prabangius automobilius. Tai buvo 2003-2003 metai. Kas tuo metu buvo didžiulė sensacija, kai Kaune ten pavogiamas automobilis, tarkim, Laisvės alėjoje vos ne, ar kitose centrinėse vietose. Prabangių automobilių vagystės pasirodė pelninga veikla. Gauja savo kabutėse verslą išplėtė į užsienį. Tuomet grupuotės viduje ėmė ryškėti lyderiai. Bosu tapo Giedrius Janonis Kamolys, o gauja gavo pavadinimą tapo Kamoliniais. Buvo tokie aktyvūs futbolistai ir leidė visą savo laisvalaikį Kauno futbolo manėžę, kur netgi buvo vienas iš atvejų, kad netgi prieš vienas futbolo varžybas buvo vieno iš kamolinių sulaikymo operacija, kur pagal Vokietijos prašymą jis buvo sulaikytas prieš pat futbolo varžybų pradžią ir ten per stadioną bėgiojo ir jisai pats ir kriminalinės policijos darbuotojai, kas iš dalies netgi filmus priminė tokią sceną. Kamoliniai taip mylėjo futbolą, kad net įkūrė nuosavą klubą pavadinimu Žaliakalnis. Komanda yra laimėjusi mėgėjų lygos čempionatą, o klubui atstovavo ne tik gaujos nariai, bet ir profesionalūs futbolininkai. Pavyzdžiui, buvęs Lietuvos rinktinės žaidėjas Artūras Rimkevičius. Giedrius Janonis buvo tikrai įstringas futbolo gerbėjas. Jis irgi sakoma, kad tais laikais labai dažnai lankydavosi ir toje pačioje futbolo federacijoje, kai jai vadovavo Julius Kvedaras.
Kamoliniai vengė viešumos, juos buvo galima pamatyti nebent futbolo varžybose. Tačiau pogrindyje gauja veikė kaip gerai suteptas mechanizmas. Kamoliniai savo vaikystės rajonuose įsteigė laboratorijas, kuriuose gamino kvaišalus. Jie pradėjo gaminti metamfetaminą, jį vežti į Skandinaviją, o galiausiai jie pradėjo kokaino kontrabandą, kuri jiems tikrai uždirbo pasakiškus pinigus. Praturtėję, išsikovoję įtaką ir pripažinimą, kamoliniai Kaune pradėjo rodyti jėgą. Kamolinių vadai žvėriškais metodais auklėjo savus. Kiekvienas norėjęs pasitraukti iš gaujos buvo žiauriai kankinamas. Mažiausia bausmė sulaužyti pirštai. Visos kamolinių strėlkės vykdavo miške, Panemunės šile. Sako, visą laiką būdavo, tu esi iškviečiamas susitikti ir tu nežinai, ar grįši. Nes tu pasidedi telefoną, tu nusitrauki nuo savęs visus galus ir tu važiuoji į miškų susitikti. Ir gali būti, kad tam miške susitikęs tu gausi naują užduotį daryti nusikaltimą, galbūt tau paduos ir pinigų už atliktą nusikaltimą, arba trečias variantas, galbūt tau bus kulka suleista į galvą. Sparnus užsiauginę kamoliniai norėjo valdyti Kauną, todėl galę demonstravo prieš kitas Kauno gaujas, prieš senuosius autoritetus. Šitą kartą užaugo, jiems nebuvo jokio autoritetų, jiems joks daktaras, jokie ten niekas jam neturi reikšmės, jie savo darė tos reikalus, jie norėjo greitai visko ir jiem apšaudė ir daktaro namą tam pašiurpinti ir ten daktarą dar baisiau buvo pašiurpinę negu apšaudė. Daktaras pasakė, man buvo ir automatas įrimtas ir visas. Jie, taip aš įsivaizduoju jų psichologiją, mes darom, ką norim, kur norim ir nėra čia jokių taisyklių, jokių čia šeimų, jokių čia pasiskirstimų teritorijų, nieko. Nuo kamolinių galimai kliuvo ir jų didžiausiam konkurentam agurkiniam. Vieną naktį sodose prie Kauno buvo surengta pasala. Jiems nebuvo jokių tabų ir manau, jeigu jie tik būtų dar labiau norėję, tai būtų dar labiau viską pradėję daryti, nes po agurkinių vykėjo Tado Petrošiaus apšaudimo Kauno soduose, kur neva tai įtariama, kad galėjo irgi jie padaryti, bet nėra jokių konkrečių įrodymų ir ta byla, kaip žinau, dabar yra iš visų sustabdyta ar uždaryta. Būtent tada 2009 metais pirmas iki viešumoje pasirodė kamolinių lyderio Giedriaus Janonio veidas. Jis buvo atvestas į teismą kaip šaudynių soduose įtariamasis. Tada jį pravedė per teismą, jis buvo su sportininko futbolininko uniforma. Realiai praėjo per teismą ir tada visi išfotografavo ir pirmą kartą mes visi sužinojom, kas tas yra kamolys. Na, tai yra žmogus su savotiška disciplina ir tikrai nesakyčiau, kad jisai yra kilęs iš kažkokių labai varguolių, nes tarkim, vien daug ką pasako apie žmogaus būdą, kad jo rašysena ir laiškas, kurį aš esu gavęs, yra pakankamai taisyklingai. Taisyklinga lietuvių kalba surašyta, kableliai tam tikroje vietoje ir labai toks tvarkingas ir gerai skaitomas raštas. Įrodymų dėl šaudynių pritrūko. Kamolys atsakomybės išvengė. Gaujos veidai vėl pradingo iš visuomenės ir žurnalistų radarų. Tiesa, neilga. 2015 metais Kaune buvo sušaudytas vienas agurkinių lyderių Deimantas Bugavičius. 2016 gruodį nuo nežinomo užpoliko kulkų krito su agurkiniais sietas Remigijus Morkevičius. Kamoliniai nuo pat pradžių buvo tarp įtariamųjų. Jis nebuvo ne daktarinis, ne agurkinis, ne kamolinis. Jisai draugavo su visais. Ateidavo, visi, kas jį pamato, visi pakačia, sveikas Remiga, jis su visais bendravo. Tai sakau, man pirmiausia mintis ir kilo, kad tik nužuo, tik bispridėlininkai. Jis galėjo sukonfliktuoti su kažkuo, tai ten kažkas jam įsakė, jisai neklausė. Tai ten jie norėjo tą naują kartą, nesvarbu, kad ten su čempionas, tai mes tave nugalėti, primušti negalim, mes tam galim tik nužudyti, mes vis tiek aukščiauti. Nu, čia bispridėlininkai tikrai padarė. Deimanto Bugavičiaus žudikai jau nuteisti, Remigijaus Morkevičiaus vis dar nerasti. Tačiau Morkevičius kamolinių įsiūtį buvo pajutęs ir anksčiau. Teigiama, kad gaujos nariai jį ir dar vieną vyrą užpuolė Niderlanduose. Tikrai labai nustebino, kad jie važiavo netgi su ginklais iš Kauno paslėptai, su dviem ekipažais automobilių, jie kirto sienas, jie ten sekė, gaudė, Hagui ten vos net centre įvyko tas išpolis, ten tas kitas veikėjas pravardė Ruonės buvo apšaudytas. Automobilis lenkiškais numeriais, ten vėliau ten tas apšaudytas, jis sako, kad tenai jis neturėjo priešų. 2016 metais į dienos šviesą išlindo rezonansinis kamolinių gaujos nario padarytas nusikaltimas. Arūnas Tiklioraitis 2014 metais sukėlė avariją, kurioje žuvo jaunas vaikinas. Kamuolinis Kauno gatvėmis skriejo daugiau nei 150 km per valandą greičiu. Tačiau vietoj Stikliuraičio teisiamųjų suolė net dvejus metus sėdėjo kitas asmuo. Tie žmonės, kurie pranešė, kurie buvo avarijos vietoje avarijos metu, kurie pranešė 112 telefonu, teisme ir atpažino Stikliuraitį.
Jisai tikrai tuo metu prisistatinėjo kaip liudytojas, neva tai važiavęs paskui važiuojančioje mašinoje. Kas vairavo automobilį, pražudžiusį sūnų, Šarūnas Motiejaitis išsiaiškino pats, ne policijos pareigūnai. Žuvusio vaikino tėvas teigia, kad Arūnas Tiklioraitį nuo atsakomybės gelbėjo kamoliniai. Per bendrus pažįstamus aš gavau informaciją, kad Tiklioraitis vidasų keli asmenys reguliariai susitikinėjo tam tikrose vietose Kauno, ne? Su Tomu Gaidanka, pravardė Ilgas ir aptarinėja kažkokius tai savo reikalus. Net ir vykstant teismui sūnaus netekęs Šarūnas sulaukė grasinimų. Tad, kai atvažiavo pas mane Tiklioraičio draugas Vilūnas ir pradėjo pasakoti, kad man ir mano žmonai užsakys mišes, mano sūnai jau užsakė. Man tuo metu man jau toksai pasistuko galvoje, kad tu jau blogiausia, ką galėjai, tai jau padarėjai. Tu užmušėjai mūsų vaiką, mūsų sūnų. Teismas paskelbė nuosprendį. Stikliuraitis kaltas, tad nuteisiamas už nužudimą. 11 metų kalėjimo. Tačiau net ir slegiamas tokių įtarimų, net ir visaip kaip kratėsis kaltės, Stikliuraitis nuosprendžio laukė laisvėje. Ir žinoma, nuteistas pabėgo. Aš kažkurio momentu gavau signalą, vėlgi tokį neuscelų, kad Stikliuraitis pasidirbinėjo dokumentus, pranešiau aš prokuratūrai, prokuroras teisme paprašė imtis kažkokių priemonių. Teismas atsisakė, Paskui Stikliuraitis kažkurio momentu nustojo žymėtis ten Panemunės policijos komisariate. Stikliuraitis slapstėsi ne vienerius metus. Šiemet netikėtai įkliuvo Vokietijoje ir buvo paleistas. Jau dabar 4 turbūt metai yra kaip paskelbtas jam Europos arešto orderis. Jisai ieškomas visos Europos mastu, jie yra paskelbtas vienu iš ieškomiausių Lietuvos nusikaltėlių. Ir štai atsitinka taip, kad šiuo metu pavasarį Vokietijoje vėl įkliūna, ten prisidirbęs kažko ir tiesiog sulaikomas. Ir kažkaip nufotografuoja tie Vokietijos pareigūnai ir paleidžia. Kamuolinių darbeliai tik tai dabar kyla į šviesą. Kalbama, kad pareigūnams padeda kai kurie kamuoliniai išsigandę atsakomybės ir išduodantys savus. Ir aš manau, kad tos bylos tikrai labai ilgai tęsis ir mes dar jų pavadinimą girdėsim. Tikrai gali būti, kad 10 metų. Teismo salėje kamuoliniai neatrodo išsigandę, šypsosi, pozuoja su Kim Jong-un'aus kaukėmis, visgi policija ir prokuratūra žada, kad teismas jau gavo ir dar gaus gausybę medžiagos, gausybę įrodymų apie gaujos padarytus nusikaltimus. Tada ir bus aišku, kas juoksis paskutinis.